atrodo šunų išvedžiojimo aikštelė statoma Sąjūdžio parke. Jos išmeros yra, matuojant moteriškai žingsniais, 25 žingsniai į ilgį ir 25 žingsniai į plotį. Ar čia nepasityčiojimas? Ar tokios mieste turi būti šunų išvedžiojimo aikštelės? Kas priėmė tokius normatyvus? Anksčiau jie kur kas didesni buvo, tačiau senos aikštelės yra išardomos ir jų vietoje atsirando miniatiūrinės tualeto dydžio aikštelės. Atsiprašau, mums tualeto gyvūnams nereikia. Jeigu gyvūnas šuo nori atlikti savo gamtinius reikalus, jis darys tuoj pat ir čia ir nesvarbu, kokioje vietoje jis iki aikštelės nedais. O aikštelė reikalinga tam, kad mes galėtume gyvūnus paleisti nuo pavadžio ir jie išsilakstytų. Sakykite, kurioje miesto vietoje galima paleisti šunis palakstyti be pavadžio. Viena viltis buvo šunų vedžiojimo aikštelės, tačiau dabar miestas jų neturi. Turi Gargždai, turi Dobilai nuostabią aikštelę ir dabar planuojama dar pastatyti naują didelę. O Klaipėdoje niekas apie tai negalvoja. Kiek žinau, šioje aikštelėje dar bus pastatytos kliūtis. Ar jos reikalingos? Esant kliūtim, šunys neišsilakstys. Aš nekalbu apie mažos veislės šuniukus. Labiau aktualu ši tema yra, kas laiko vidutinės veislės ir didelės veislės šunys. Taip kad gerbiami merijos darbuotojai, kurie pasirašote, priimate sprendimus, pirmiau paskaitykite, pasidomėkite, pasitarkite, o paskui statykite didelius šunų voljerus mieste.